merkia. Visiškai merkia. Na ką, varom. Lietus, tai šlapdriba, žodžiu, maišosi čianais viskas. 3 plus laipsnių. Iki ten artimiausio miesto šiam kilu, kur galėčiau kažką pasidžiovinti. Let's go! Va čia tai gyvenimas. Va tokius momentus atsimeni, kai šlapias kaip žiūrkė varei kažkur apačioj Zelandijos drėgniausio pasaulio miške. Merkia non-stop. Kartais silpniau, kartais stipriau. Jau čia va, atrodo šalia kalnelis visai nedidelis, bet jau viršūnė baltai pasidengus. Temperatūra 2,6. Jau normaliai permirkęs. Bet reikia nestabdyti, o čia irgi pabalę matau. Gražiai. Jo, temperatūra tik mažės. Tik mažės. Reik greičiau iki miesto. Apsidžiovin biškim. Jo. Nurimo vėjas, nurimo lietus, kaip ir dabar jau sausėja po biškį. Bet šaika, jeigu neklystų, tai tenais tornadas. Rimtai ten tornadas eina savo ant kalvos viršui. Geras. Viskas pabaltavo. Tai aš maždaug plius minus va tokiam aukštyje būčiau stumęsis dviratį šiandien, rytoj ir poryt. Visas būčiau ten permirkęs tam treilės to dviračiu. Negana to, čia tai bent mini kalniuką, nuo kalniuko tai vėjas, tai pats puškuoji, žodžiu, nu, generuoji tą šilmą, tai po truputį rūbai džiūsta, va dabar jau jaučiu, kad po truputį džiūsta, nes nebėra lietaus, pats mini šyli. O ten tai tiesiog 2-3 km valandų greičiu stumi tą dviratį. Tai ten tu taip greitai nešilsi. Vėjo ten irgi nėra. Tai toks visas šlapias ir šaltas. Tai dabar tenais tik dar kris temperatūra. Man atrodo, su vakare žada ir čianais. -3 ar -2. Reikės dar pasižiūrėti.
bet bent stoja lyti, tai čia jau pliusas. Jau dešinė mano koja permirkus, bet kairė kažkaip atgyveno. Nors ir kairė irgi užlapė. Žodžiu, gavo gerai čia Lietuvos per porą dienų, tai jau Gore-Texas irgi perėjo. Bet jau užtat kalnai gražus. Atsivėrė. Kas galėjo pagalvoti, kad vėl grįšiu. Nu, yra kaip yra. 7-5 km jau sąskaitoje, 3 valandos. Tu visai gerai kažkur pasišildyti ir biškį apsidžiavinti batus. Tenau, welcome. Rečiau pamatau, rečiau. Peizažė. Neblogai. Gražiai gyvenat. Iški Lietuvos gauta, ne? Kaip ir aš. Radau čia tokią kavinukę. Tuo 5. Tada biškai pasidėsiu ir važiuosiu. Nes mieste irgi čia niekur negalima kempinti. Tai biškai darbų pasidariau prie kompo. Dar žiūriu, kad šitas Apollo kinas dar vis rodo mano filmą Kosmosas jau 4 mėnesiai. Nes jo, sausio 16 buvo paleistas filmas, tai o dabar yra 18 diena, tai jau daugiau negu 4 mėnesiai ir dar Apollo Panevėžyje mačiau daugiausiai. Dar yra peržiūrų Kosmosas. Praėjau čia Gamailą. Žiūri, baudą gavau. Administracinis susižengimas. Už ką dabar čia? Gegužės 11 diena. 00:08. Tai čia naktį. Jugo nušovė. Tai arba Renaldas čia lakstė kažkur. Viršė 13 km per valandą. Arba Bratkis. Bauda 12 eurų. Nu va. Tik palik savo mašiną Lietuvoje. Kažkas jau bauduoja. O kas moka baudas? Keliautojai. Gerai, sumokėsim tuos 12 eurų. Tai jau tokią porciją suvalgiau, dar vieną užsisakiau. Toksai vadinasi mousetrap. Pelėkautai. Neblogai tokia sumuštinukai karšti. Stengiuos biškai gal daugiau arbatos gerti. Tai jo dar arbatėlė. Tikrai visą laiką, kadangi English breakfast, tai ir pieną duoda. Bet pieną vieną išgeriu atskirai. Baris tas, kad čionais visai šilta, tai išsitraukiau savo kilimėlį, nes buvo šlapias biški nuo ryto, tai visą išsidžiavinau, tai bent va, vienas sausas daiktas bus. Čia kitų taip dalykų greitai neįsidžiavinsi kaip pirštinių, nes, nu ką, radiatoriaus nėra, čia viskas kondiškės pagrindu, tai čia taip greit neišdžius, o jau kadangi išsigėdrino, giedra laukė, tai jau temperatūra kris. Šiandien, man atrodo, iki -2 ir iki -3. Palikau kavinukę, sumokėjau baudą. Bum, dangelis. Kai gerai atrodo. Super. Giedrėja. O geriau giedrai su šalčiu, negu su pliusinė temperatūra ir lietu merkiančiu. Wow, dangus tai kosminis. Nu ką, judam ten, palieku tenau, pasišildžiau, šiaip iš tiesų visai neblogai pavyko ir kilimėlį, ir biškį mėgmaišį apsidžiavinti, tai ir save patį,
išsidžiavinau. Užteko poros valandų. Dar, kadangi giedrinas, tai jau nebe taip tamsu. Vėjas nurimo. Wow, ten kokie balti kalnai. Eik tu savo. Gila, kamera nepritrauks. Tai ką, judam link Winstone. Visų mėgiamas, brangus miestas. Nu, visi sako, kad ten brangoka, bet labai daug pramogų, daug jaunimo, daug laisvalaikio. Gyvas miestas. Jo, Ivercargill jau buvau, ačiū, nereikia jau daugiau jau. Kingstonas. Turbūt už 2 gerų dienų pasieksim. 94 kelias. Senelis turės biškį žemėlapį perbraižyt. Nes šitas nebuvo įtraukta į planą. Va, ten tolumoj. Balti, balti. Kalniukai. Biškį pasilaikys tas sniegas. Dabar minusiukas artėja. Pusė 5. O aš užmėgti negaliu. Ir toj mes laimėsim. Aš visus vaišinu. Blemo vaizdas kosmosas. Kažkas klausė, kodėl nenaudoju vloguose lietuviškos muzikos. Na, bet kokia muzika, kuri yra populiari ar pop, nesvarbu. Jinai yra, turi autorinės teisės, be abejo. Ir aš negaliu naudot Pavilaičio, Cicino, Žemaitukų, Mamontovo, Mikutavičios, bet kokios kitos dainos savo YouTube'ai. Nu, kaip ir galiu naudot tą muziką, nuo Rianos iki Pavilaičio, bet autorinės teisės gali riboti matomumą vlogo tam tikrose valstybėse. Ir vlogo pajamos jau keliautų to muzikinio to kelio autoriai. Tiesiog paprasti dalykai. Autorinės teisės. Kaip kažkas kitas negali naudot mano vlogų savo turinio kūrimui ir savo turinio populiarinimui, taip aš negaliu naudoti pop muzikos savo vlogų populiarumui, gal taip pasakyti. Aš naudoju Epidemic Soundą, ten esu išsipirkęs metinė licenzija, apie 130 eurų kainuoja. Ir aš galiu ten siūstis visą muziką ir ją pilnai mokamai naudoti YouTube platformai. Tai šiaip man apsimoka, nes aš daug sunaudoju dainų. Maždaug tarp 2-5 dainų sunaudoju per vieną vlogą. Ir aš stengiuosi tos muzikos nekartoti kitam vloge. Tai galite įsivaizduoti, jeigu mano kelionė 100 dienų ir plus, 100 vlogų, tai maždaug mano dainų racionas per visą kelionį yra tarp 200-500 muzikinių takelių. Tai nemažai. Nemažai užtrunka ir ją atsirinkti. Ir tam tik, nu, ta prasme, vietą ir laiku panaudoti. Tai aš atsirinkimą dažniausiai darau prieš kelionę, susisinčiu daug muzikos, kas manau, kad man tiktų, patiktų ir tiktų mano turiniui, o tada jau, kai montuoju vlogus, tai tiesiog iš sąrašo einu, scrollinu, kas į temą, kas tinka, emocija, tada jėmu tą dainą ir naudoju. Vakarėlis pasaka. Jo, priešingybė rytoj. Bet jau reikės ieškot nakviniai vytelės. Wow. Toks dangus rečiau pasitaiko. Tai va, visa ta mėsma liliko link virš Milfordo Soundo. Iš ten, kur išvažiavau. Eina savo. Pasaka. Šalia kelio. Apsistojau. Radau čia lauką. Atsidariau vartelius, nes nėra kur iš tiesų miegoti. Jokių miškų nėra, tik tais laukai.
Tai visai šiaip smagiai mynėsi, giedra, jokio vėjuko, menuliukas išlindo. Tai kiek čia šiandien surinkau, 9.3, matau. Temperatūra krenta, viskas blizga. Turim jau minus vieną laipsniuką. Tai jo, palapinė šlapoka pradeda stinkti. Tai lendu greičiau į vidų ir pats šildausi. Susimėtis daiktus, nes turėtų dar, manau, iki minus 2 ir 3 pakristi. Nu ką, ką turim vakarieniai tuną su pomidorais, kažką lengvo tokio noriu, kad čia prie to minusiuko labai nepjaustyt. Dabar artėjau link miesto Deky. Mažas miestelis, 3G gaudo, kaip ir neblogai, bet ateinančias 3 valandas kelyje mačiau nieko nebus kur. Susimontuot vlogą, tai turbūt reikės rytoj ryte montuotis čianais. Neišėjai šiltai kažkur atsisės susimontuot. Nu nieko. Svarbu šiltai išmiegoti ir duosiu rytoj žinot kaip kas. Jo. O Queenstone, jau kas, kaip pasieksiu. Jau vis tiek nemažas miestas, reikės išsiskalbti rūbus turbūt. Išsimaudyt kažkur. Jo. Suvalgau ir miegot. Gerams vakaro, geros dienos. Susitiksime rytoj. Ačiū, kad buvot, ačiū, kad prenumeruojat. Čiau.